Aš visą laiką taip įsivaizduodavau, kad man patinka kažkur raustis, kasinėtis ir ieškoti kažko, tai ir labai mėgau skaityti knygas, enciklopedijas, buvau ganėtinai toks, na, nerdy vaikas. Tai mano pirmas toks dalykas, ko aš norėjau būti, tai turbūt paleontologų, ieškoti fosilijų, dinozaurų kaulų ir žvelgti į praeitį, kaip jinai atrodė, kaip jinai buvo, na, prieš 40 milijonų metų. Aš tai vaikystėje labiausiai norėjau būti gydytoja, medike. Po to, augant, supratau, kad galbūt ta specialybė nebūtų man asmeniškai labiausiai tinkama. Tai tada pradėjau norėti būti psichologė. Pradėjau ieškotis informacijos apie psichologiją, kas tai yra per mokslas, koks tai mokslas ir daugiau informacijos apie tai. Bet po to, pasidomėjus daugiau, supratau, kad tai irgi turbūt būtų ne man mokslas, ir tada atradau sociologiją ir supratau, kad tai turėtų būti tinkama sfera man. Mes kartu studijavome sociologiją ir antropologiją, vadovų, tada dabar toliau studijuojame taikomąją sociologiją, jau magistro. Ir 10 klasėje mus mokykla nusivedė į VDU atvirų durų dienas. Ir tenai buvo renginys sociologijos. Ir kalbėjo viena sociologijos dėstytoja, aš dabar jau net neprisimenu nei jos vardo, nei pavardės, bet aš atsimenu, kad man jinai paliko tokį didžiulį įspūdį, kaip jinai kalbėjo apie specialybę, kokia yra ta specialybė, ką sociologas tyrinėja. Ir tada aš kaip susipažinau su ta sociologija šiek tiek, ir mane tai tikrai labai stipriai paskatino tiek stoti į šią specialybę, tiek į šį universitetą, ta tokia pirmoji labai gera patirtis. Tai mane į sociologiją atvedė tas susipažinimas su specialybe. Sociologija ir antropologija yra ganėtinai paprastas dalykas, nors apie jį sklando ganėtinai daug mitų, kur yra susieti su darbo labai neįdomių ir kuris yra paprasčiausias, galima sakyti, popierizmas. Na, tai sociologija yra mokslas apie visuomenę, tai kaip visuomenė veikia, taip kaip veikia įvairios jos detalės. Nes mes galime įsivaizduoti visuomenę kaip didelį mechanizmą, kur kiekviena jo detalė atlieka tam tikrą funkciją. Nekalbant jau apie teorijas, kurios tai jau apie tai konkrečiai kalba, bet jau ta pati idėja, kad mes studijuojam sociologiją, tai na, mes studijuojam visuomenę. Galime studijuoti, stebėti universiteto veiklą, galime stebėti paprastų žmonių gyvenimą gatvėje, kaip jie vaikšto, kaip jie kalba. Ir kiekvieną tą detalę mes pastebime, mes ją išnagrinėjame, jeigu to reikia, ir mes ją studijuojame, mes stebime, mokomės ir mėginame pagerinti visuomenės darbą bei kuriame teorijas, kurios yra, vėlgi atsiremia labai labai kietai į praktiką. Tai antropologija yra mokslas apie to pačiu praeitį ir kaip jinai bendrauja, asocijuojasi su ateitimi. Sociologija labai yra lankstus mokslas ir galima pritaikyti veikiai turbūt absoliučiai visose gyvenimo sferose. Nuo kariuomenės iki galų gale tyrinėjimo, kaip žmonės vaikšto ir kodėl jie vaikšto tokiu greičiu, kokiu jie vaikšto. Verta prisiminti tai, kad daug mūsų darbo yra nematomo, bet jisai išsitransliuoja į tam tikrus rezultatus. Tai, kad kiekviena nuomonė yra svarbi ir kad kiekviena nuomonė yra verta išklausyti ir kad ir kokią tu turėtum idėją, jinai yra verta būti išsakyta ir kad ją kažkas išklausytų. Tai man studijos tai ne tik davė sugebėjimų kaip profesionaliai vykdyti savo profesinę karjerą šioje specialybėje, išmokti atlikti tam tikros ryties tyrimus, bet ir taip pat man sutikė labai daug kaip asmenybėje. Aš studijų metu susiradau geriausius savo draugus, su kuriais dar iki dabar mes bendraujame kiekvieną dieną, davė pasitikėjimo savimi, galbūt didesnio suvokimo apie pačią visuomenę, kaip ir kodėl kai kas vyksta. Tai man tos studijos ne tik privertė mane tobulėti kaip profesionalę sociologę, bet kaip ir asmenybę. Šios studijos davė man galimybę realizuoti patį save, tiek iš akademinės pusės, tiek iš profesinės pusės. Vėlgi,
taipogi matant tai, kiek aš susiradau draugų, su kuriais na, visą laiką gali bendrauti ir būti kartu, jeigu to, tik to reikia. Tai tiek iš gyvenimiškosios pusės, tiek ir iš akademinės pusės davė šiuo metu viską, ką aš turiu, tai galėčiau pasakyti, kad na, šios studijos tai ir davė. Abu du dirbame medicininių rinkos tyrimų įmonėje. Pradėjus magistrantūrą studijuoti, supratau, kad aš tikrai labai noriu dirbti pagal specialybę, kad man patinka, aš noriu savo žinias ir sugebėjimus pritaikyti realioje praktikoje. Taigi pradėjau ieškotis darbo pagal specialybę. Tikrai pakankamai buvo sudėtinga, nes galbūt ieškojausi ne tose vietose, kuriuose reikėjo. Pirma, aš orientavausi į internetinį saugumą tam tikrose įmonėse, žiūrėjau galbūt iš akademinės pusės, bet supratau, kad nu, manęs visgi tai netraukia. Tai yra ta pati sociologija, bet jos yra pritaikymas kitoks, yra apribojimai tam tikri kitokie. Ir viename darbo skelbimų portale radau šios įmonės skelbimą, perskaičiau darbo aprašymą ir man labai patiko jisai. Nusinčiau savo gyvenimo aprašymą ir po kiek laiko jau pradėjau dirbti čia. Vėlgi, ieškodamas tos savo vietos, galbūt dirbau na, keliose skirtingose vietose ir tiesiog to nemačiau kažkokio savo progreso. Taigi buvo tai, galima sakyti, kaip ir šiaudas, kuris na, ištraukė ir dabar va, dirbu pagal specialybę ir... Nupasakoti mūsų darbo dieną yra tikrai pakankamai sudėtinga. Mūsų darbo pobūdis yra darbas su tam tikrais projektais. Tai mes kiekvienas turime savo projektus, prie kurių mes dirbame, ir kiekvienas projektas turi savo tam tikrą stadiją, eilės tvarką, kaip kas vyksta. Tai mūsų kiekviena diena nėra vienoda, mūsų darbe rutinos tikrai labai mažai. Ir ta darbo diena, jinai kiekvieną dieną keičiasi nuo reikiamų atlikti darbų kiekvienam projektui. Tai mūsų, sakyčiau, didelis darbo pliusas yra tai, kad tu turi labai didelę galimybę dėlioti savo darbo dieną, kaip tau jinai labiausiai patinka. Jeigu tu žinai, kad tau reikia atlikti vienus darbus, tai tu organizuojasi tą dieną tiem darbam. Jeigu kitus darbus, tai kitus darbus. Tai... Pavyktų truputį konkretizuoti, tai... Galbūt galima paskirstyti į dvi dalis. Tai mes dirbam tiek iš ofiso, tiek iš namų. Ypatingai šiais laikais, na, tai ganėtinai atrodo, na, kaip savaime priimtinas dalykas. Bet, na, darbas iš ofiso labai kardinaliai skiriasi nuo to, kaip dirbam iš namų. Na, iš namų mes galbūt galime atsikelti 5 minutės prieš darbą, pasidaryti greitai kavos ir šokti į tą visą įvykių sukūrį, kurį per naktį užkūrė mūsų, na, kiti komandos nariai, kurie dirba na, vakarais ar per naktį. Tai vienas dalykas toks yra ir kitas darbas yra iš ofiso. Tai mes vėlgi važiuojame į Vilnių. Vilniuje yra na, visai kitokia darbo specifika. Ofiso darbo specifika yra visai skirtinga. Ir vien bendravimas tas gyvai su kolegomis tikrai yra na, toks atgaivinantis jausmas, kad na, ne visą laiką sėdi namie ir netrodo, kad tu esi iš tikrųjų atskirtas. Dėl to, kad visi kiti, kurie na, irgi dirba mūsų na, skyriuje, iš esmės turi tokias pat problemas, turi tokias pat norus, kad jiem pasisektų ir taip toliau. Ir dar vienas dalykas, kurį galima pakalbėti apie tą na, darbo dieną, tai yra labai smagu, tai kad galime pasimti savo laptopą ir dirbti iš ten, kur norime. Jeigu labai reikia, galima net neišvykti į kitą šalį ir ten dirbti. Tai pasidaryti tą vadinamą workation. Verta paminėti, kad mes dirbame tarptautinėje įmonėje ir mes turime begalės kolegų per visą pasaulį. Mūsų ofisai yra Meksikoje, Londone, Milane. Labai turim daug vietų ir daug darbuotojų iš įvairių ofisų, tai yra pakankamai įdomu pabendrauti su kitais žmonėmis tiek iš kultūrinės perspektyvos, įdomu pasikalbėti apie jų šventes kokias nors, kaip jie savo dieną organizuojasi, net ir tokie paprasti dalykai, koks oras pas juos. Tai nors ir mes esame nuo kitų komandos narių pakankamai toli per visą pasaulį, bet mes gauname to bendravimo ir su kitais žmonėmis. Iš pačios darbo specifikos, tai galbūt galima pažvelgti į tai, kad reikia labai greitai adaptuotis, nes kadangi dirbam su įvairiom medicininėm įmonėm, tai
jų norai, įnoriai yra na, skirtingi. Ir kiekvieną reikia žinoti, suprasti ir galbūt na, pateikti tą galutinį produktą, kurį mes kuriame. Tai reikia pateikti kokybišką ir ne tik tiek, kad negadinti pačios įmonės vardo, bet galbūt ir dėl pačios savęs realizacijos. Taip pat manau, kad šiame darbe, kaip ir kiekviename darbe, kuriame tu bendrauji tiesiogiai su klientais, yra tas žmogiškasis faktorius, nes suprantama, kad mūsų klientai irgi dažnai nori visko labai greitai, labai šią minutę, bet tu tiesiog kaip specialistas, tu negali, tu visą laiką nori padaryti, kad viskas būtų idealu. Tu nori, jog tau nebūtų gėda pasakyti, kad čia yra mano projektas, kad aš prisidėjau prie to projekto, tai dažnai tas toksai profesinis perfekcionizmas nesudera su klientų laiko juostomis, su klientų norais tam tikru momentu išpildyti tam tikrą projektą. Tai irgi yra pakankamai sudėtinga atrasti tą balansą tarp, kaip Lukas sakė, savęs išpildymo kaip specialisto, kaip profesionalo ir sutarimo su klientu. Tai šiuo atveju, kai tu matai, kad tavo atliktas darbas prisideda prie kaitos, kad tu matai apklausos rezultatus ar to interviu, tu matai, kad žmogus atsiskleidžia tau interviu metu ir tu randi savo tas hipotezės, kurias tu nori patvirtinti, tai manyčiau, kad tai yra ta sėkmė, kai tu matai, kad tavo prielaidos yra teisingos. Ir galbūt, jeigu jos net ir nėra teisingos, tai tu matai, kad kažkas kitas atsiveria ir kad tu supranti, kad tavo darbas nenuėjo per niek, net jei tau ir kabutėse nepasisekė. Darbas atrodo sėkmingas tada, kada jis nėra aktualus tik mažai daliai žmonių. Man patinka mūsų specialybė, mūsų darbas, kurį mes atliekam, nes tu dirbdamas kiekvieną dieną, kad ir kaip kartais būna sunku, tu turi supratimą, kad tavo darbas ir tavo įdirbis ir tavo pastangos visos, kad jos ateity turės kažkam prasmės. Ar tai bus naujas vaistas, ar tai bus nauja gydymo technika, metodika. Tai tu labai jautiesi tam tikra maža dalim prisidėjęs prie to progreso visuomenėje, kad galbūt tavo indėlis kažkam palengvins gyvenimą. Mane taip pat be galo motyvuoja, kai mes paleidžiam kokį nors klausimyną ir mūsų respondentų grįžta atgalinis ryšys, ar jie įrašo klausimyną kažkur, kad jiem labai patiko sudalyvauti šioje apklausoje, kad jie be galo džiaugiasi prisidėję. Turbūt tas toks agresyviausias mitas, kurį esu girdėjęs, kad baigęs šią profesiją arba aš vaikščiosiu prie vienų ir kitų durų ir prašysiu pasirašyti na, kokio nors politiko sugalvotą apklausėlę kabutėse, ar tam pačiam McDonald'e sėkmingai vartysiu burgerius. Tai turbūt šie turbūt didžiausi mitai, kurie taip na, ateina į galvą, kad tokia neįdomi, niekam tikusi specialybė, kuri yra iš esmės tik tai žmonių erzinimas. Taip, apie mūsų specialybę turbūt yra be galo daug mitų. Man labai dažnai teko studijų metu susidurti su tuo mitu, aš sakydavau, kad va, studijuoju sociologiją ir antropologiją ir man sakydavo, tai čia socialinis darbas. Ne, tai yra visiškai skirtingos specialybės, kurios turi panašumų, bet taip pat ir yra visiškai skirtingos. Patarimai jaunam žmogui renkantis ateities kelią iš mano pusės būtų tai, kad imti ir daryti tą, ką tu nori. Kai aš pasakiau savo aplinkai, kad noriu studijuoti sociologiją, iš mano aplinkinių žmonių buvo nepalaikymo reakcijos, bet tokios nuomonės, kad ką tu veiksi su tais socialiniais mokslais, ar jie tikrai reikalingi yra visuomeniai, kodėl tu nenori rinktis programavimo inžinerijos ar kitų kietųjų mokslų. Tai jeigu aš nebūčiau tokia užsispyrusi, galbūt mane būtų atkalbėję tie aplinkiniai žmonės, kurie kalbėjo, kad čia nieko gero. Tai aš kiekvieną dieną džiaugiuosi tuo, kad pasirinkau tą kelią, kurį norėjau rinktis, kad nepasidaviau įkalbinėjimam visiems ir kad iš tiesų dariau tą, ką aš noriu daryti. Nes visgi studijuoti, mokytis reikės jum,
ne tevam, ne seneliam, ne dėdėm. Ir jeigu jūs pasirinksite tą kelią, kurį nori kažkas kitas, kad jūs pasirinktumėt, tai tikrai nebus turbūt labai gerai. Jeigu jūs pasirinksite dalyką tą, kur jums patinka, net jeigu ir jums sakys, kad tai nėra perspektyvu, jeigu kiekvienas specialistas bus užsidegęs tuo, ką daro, aš manau, kad visą laiką bus galimybė ir bus karjeros galimybės ir manau, kad viskas tada bus gerai. Aš norėčiau pasakyti tokį labai Paulo Coelho primenantį pasakymą, kad na, nereikia bijoti klysti. Tai gyvenimas, na, galbūt tu gyveni ir mokaisi, o aš klaidų irgi mokomės. Tai kad tu padarai vieną klaidą, kad tu padarai ne, kažkur nužengi ne ten, kur tau reikia, ar ne ten, kur tau atrodo, kad tau reikia. Ir tai, na, tikrai nėra pasaulio pabaiga. Galima visą gyvenimą, na, gyventi klaidomis ir galų gale pastebėti, kad tu, na, išmokai daugiau negu tas, kuris visą laiką sekėsi. Nes galbūt, na, tas pats gyvenimas yra loterija ir jeigu tu neištrauki to laimingo bileto ir tau atrodo, kad jau viskas blogai ir kad tu jau suklydai kažkur, tai taip nėra. Visą laiką reikia nebijoti, kaip ir Jeva sakė, mokytis ir daryti tai, ką tu nori. Jeigu suklysi, iš to pasimokysi ir toliau žengsi, na, dar tvirtesnių žingsnių.